Na, daugiau informacijos paieškojo ir LRT tyrimų skyrius, kalbuosi su žurnaliste Jurgita Čeponyte. Jūs atkapstėte daugiau aplinkybių dėl nuotolinių mokymų medikams, kurie buvo pirkti dar pavasarį. Jurgita, gal priminkim apskritai, kokie tai mokymai ir ar jie tikrai buvo reikalingi? Taip, tai kad mokymai buvo reikalingi, tikrai niekas klausimo nekėlė, nei mes, nei medikų bendruomenė, nei institucijos, nes iš tikrųjų, kai prasidėjo COVID-19 pandemija ir tikrai ne vienoje gydymo įstaigoje medikai nežinojo, kaip reikia gydyti šiuos pacientus, pavyzdžiui, neturėjo tų pačių, tarkim, plaučių ventiliavimo aparatų, nemokėjo intubuoti, jų pajungti prie pacientų. Tai visa tai kaip ir buvo reikalinga ir kiek man teko kalbėti su medikais, kurie dalyvavo tuose mokymuose, tai tie mokymai buvo, na, kažkokų nusiskundimų tikrai neteko girdėti. Bet klausimas iškilo kitas, kadangi apskritai informacija apie šį pirkimą buvo paviešinta tik tai rugsėjo antroje pusėje į rugsėjo pabaigą, nors pirkimas įvyko dar kovo 25 dieną, tai tiesiog klausimų kilo pirmiausia dėl to, kad tai buvo pirkimas neskelbiamų derybų būdu iš vieno tiekėjo, tas tiekėjas jau ir tiek ir, tarkim, mano pačios atliktuose darbuose jau ne vieną kartą buvo pasirodęs, apsireiškęs ir iškelęs ne vieną klausimą. Tai vienas dalykas, antras dalykas, suma buvo gana įspūdinga, 1 200 000. Ir pasikalbėjus su specialistais, paaiškėjo iš tikrųjų, kad, na, tai yra visai daug, ypač kai sužinai, kad po kelių savaičių buvo kreiptas į tą patį, pavyzdžiui, Vilniaus universitetą ir jam buvo mokama pagal įkainius, kurie galioja už panašius mokymus, tik nenuotolinius, o gyvai atliekamus. Tai, kad už tokius mokymus buvo mokama 24 kartus pigiau, tai yra 8 eurai už valandą, kai tuo metu vieno mediko apmokymas, 2 valandų apmokymas kainavo, dabar tiksliai nebeprisimenu, bet 3 500 maždaug eurų už vieną mediką. Tai dėl to ir kilo tų klausimų ir paskui, kaip pradėjus aiškintis, paaiškėjo, kad, na, tai buvo vis dėlto ne tik nurodymas vykdyti tokį pirkimą, bet iš karto ir nurodyta, o iš ko jį jums tuos mokymus reikia įsigyti. Tai aš suprantu, kad prieš 1,5 mėnesio jūsų pirmą kartą paskelbtą tyrimą šiandien papildo laiškai, kurie lygiai taip pat kelia abejonių. Abejonių kelia ir tiesą sakant atsako į kai kuriuos klausimus, nes klausimas tada kilo, ko aš klausiu ir ministerijos, ir to paties sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos operacijų vadovo, kurio įsakymas buvo tokius mokymus įsigyti. Tai tuo metu visi atsakymai buvo, kad ne, viską atliko perkančioje organizacijoje, sveikatos specialistų ir farmacijos specialistų kompetencijų centras, kad ji pasirinko iš ko pirkti, koks bus tas vienintelis tiekėjas, į kurį bus kreipiamasi ir per vieną dieną neskelbiamų derybų būdu bus sudaroma sutartis už 1 200 000. Gauti laiškai jie tiesiog parodo, kad 24 dieną operacijų vadovas Aurelijus Veryga parašo įsakymą, kad tokius mokymus šitas centras privalo įsigyti. Kitą dieną, 8 ryto, kanclerė sveikatos apsaugos ministerijos sulaukė iš specialistės parengtus dokumentus, būtent specifikacijas pirkimo ir taip toliau, visą tai, kas yra reikalinga pirkimui įvykdyti. Tada kanclerio po pusvalandžio, pusė 9, jau visą šitą laišką persiunčia į tos pavaldžios įstaigos vadovai su prierašu į gavėjų dar eilutę prisega ir konkursą laimėjusios įmonės direktorių. Ir tiesiog parašo paprastus žodžius, kad Elena, direktorė tos įstaigos, sudarys su jumis sutartį ir po posėdžio paskambinsiu abiem šalim. Tai reiškia, kad tai buvo ne tik pavedimas apskritai įsigyti tokius mokymus, bet tai buvo pavedimas įsigyti mokymus iš konkrečios įmonės. O tai jau natūralu, kad
kelia klausimų ir dėl skaidrumo apskritai šio pirkimo ir kiek ministerija kišosi ir kiek nurodinėjo, ar neprotegavo konkrečiai vienos įmonės. Na, aš suprantu, kad tai domina LRT tyrimų skyrių, bet ar neturėtų dominti ir specialiųjų tyrimų tarnybos, pavyzdžiui? Na, mano žiniomis, specialiųjų tyrimų tarnyba išsiuntė klausimus tiek ir universitetams apie būtent sąlygas tokių mokymų. Taip pat klausimus gavo ir kompetencijų centras, kuris ir buvo pirkėjęs šios paslaugos. Ir mano šaltiniai man sako, kad ministerija nurodė suderinti atsakymus, kurie bus siunčiami specialiųjų tyrimų tarnybai. Ir kad tuose atsakymuose, kaip sako šaltinis, na, melo nebuvo, bet buvo labai daug nutilėjimo. Ir vienas svarbiausių dalykų, kuriuos norėta nutilėti, ir jie kaip ir buvo nutilėti tame atsakyme, tai būtent buvo tie susirašinėjimai ir tie laiškai, nes, na, kaip teigia, šaltiniai, kurie yra susiję, susipažinę labai gerai su tą situaciją tiek pirkimo metu, tiek kas vyko vėliau, sako, kad na, buvo laiškų ne vienas, ne tik tie, kuriuos mes gavome paviešinom, jų buvo ir daugiau, o didysis bendravimas vyko skambučiais ir kad 25 dieną įstaiga buvo užpilta skambučiais tiek iš ministerijos, tiek iš jau būsimo, dar tik būsimo paslaugos teikėjo. Tai, na, tai irgi jau manau, kad turėtų aiškintis institucijos, o jau nebe žurnalistai. Jurgita, mokymai yra specifiniai ir na, gali būti teoriškai ar ne, kad yra tikrai labai mažai, kurie galėtų tokius mokymus pasiūlyti. Bet tu mini, kad ta įstaiga, tas pirkėjas jau ne pirmą kartą figuruoja tyrimuose. Kas daugiau apie ją žinoma? Tai yra trijų Lietuvos sveikatos mokslo universiteto medikų dėstytojų įsteigta įmonė, kuri, priminsiu, kad tas pats ministras Aurelijus Veryga yra atėjęs būtent iš Lietuvos sveikatos mokslo universiteto. Ir tai šiems trims medikams priklauso ne tik krizių tyrimo centras, jiems priklauso ir Tarptautinės skubiosios medicinos akademija, kuri aprūpina programinę įrangą, na, labai didelę dalį Lietuvos greitosios medicinos pagalbos dispečerinių ir stočių. Ir apie tai ir aš pati rašiau pavasarį, kai dalis greitosios pagalbos stočių buvo tiesiog atjungti nuo jų naudojamos programinės įrangos ir jiems buvo, na, be kažkokių didesnių paaiškinimų liepta, nurodyta pereiti ir pradėti naudotis būtent Tarptautinės skubiosios medicinos akademijos teikiama programinė įranga. Taip tarsi dar labiau pririšant, na, didesnę dalį Lietuvos būtent prie šios įmonės teikiamų paslaugų, nors panašią programinę įrangą teikia bendrasis pagalbos centras ir jie yra naudojamas ir naudojamasi pakankamai sėkmingai. Pavyzdžiui, Panevėžio dispečerinė, Panevėžio greitosios medicinos pagalbos stotis tuo naudojasi ir jų rezultatai yra tikrai geri, na, kaip yra vertinamos greitosios pagal reagavimo greitį, pagal išgelbėtų pacientų skaičių ir taip toliau. Tai pagal šios visus rodiklius Panevėžys atrodo tikrai neblogai, nors dirba su bendrosios pagalbos centro teikiama programinė įranga, kuri yra nemokama, teikiama valstybės. Kai tuo metu kitos moka milijonus už privačios įmonės teikiamą programinę įrangą, kuri galbūt kažkuo yra geresnė, bet kuo yra geresnė, na, sunkiai dar man kažkaip mažai kas paaiškino, kodėl negalima imti iš valstybės to, kas yra jau sukurta, o ne mokėti privatininkams pinigus, kurie, na, vis dėlto yra visų mūsų pinigai.